Labryt, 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 kaip senai mes matėmės, eina savo, norit jumis užbombarduosiu pozityvų ir gerą nuotaiką. Trečiadienis, vidurį savaitės, man toks kaip savaitgalis, kaip laisvadienis, nes tik šeštadieniais turiu laisvą. Trečiadienį neturėjau laisvą, jau nežinau, 3 mėnesius gal kažkas tokia, kad vidurį savaitės, tai... Atsikėliau, visi namuose, nes vaikai biškelis ir guliuoja, tai ir žmona namuose, visi kartu atsikėlėm, pavalgiam visi kartu pusryčius ir 9 ryto važiuoju į Halmstadą ir važiuoju vėl pas Igorį. Kaip sakant, jau kažkur minėjau, kad vieni švent kalėdas, visokias kitokias šventės, o aš švenčiu tokias dienas kaip šiandien, nes važiuoju į saloną daryti meno, tiksliau ant manęs darys meną. Nu, aš nebūsiu meno kūrinys, bet, nu, kažkas tokio, mens bus ant manęs. Super, super, pailsėjau, skaud visi pašaliai, visi šuonai. Kas Instagram esat, kas nesat, užeikit, viršų ir tas logotips vietoje LNK TV3, pas man ir LaiLek 90, Instagramo tas logotips, kaip mane ras, tai aš ten, kai va, turiu labai daug darbo, aš nieko nefilmuoju, va, kaip pastarasis kelias dienas, tai tiesiog kelis storiukus įdėjau dar kažką, tai tiek daug darbo buvo, nes šef serga, Richards irgi serga korona, tai tiesiog labai daug darbo. Kiekvieną dieną dirbi tiesiog jau net ne pagal savo galimybių ribas, jau tenk ir kas vairuotojai esat, suprantat, ką reiškia jodint korteles ir, nu, biškelį tenk jau ten haltūrint, bet, nu, ką darysi, turim suktis iš situacijos. Maža firma, turim daug dirbti, kad gerai visi gyventume. Tai va, važiuoju. Šiandien turėtų būti skausminga, bet gera diena. Biškai keitės datą, nes turėjau vasario 11 daryti tatuiruotę, bet kažkokios šeiminės problemos meistrui. Tai jis man paskambino pirmadienį, sako, penktadienį man niekaip neišeina. Jeigu nori trečiadienį, o aš buvau pasidarys penktadienį, šeštadienį, sekmadienį laisvą, nes galvoju penktadienį padarys, šeštadienį, sekmadienį biškelį atsigavimui, pabūt ramiai su tą ranką, bet ir kaip ir. Šiandien pasidarau rytoj darbą po pietų, tai kaip nors. Ne pirmą, ne paskutinį kartą, aišku, ta vieta tokia, ant plaštakos, taip, ant plaštakos bus. Visks darbo neapgausio, tai kaip tavo ateitis? Nu, vairuotojo darbą, man atrodo, galėsiu dirbti. Dirbsiu tai, ką moku dirbti geriausiai, gerai bus. Ką tik buvau centriuke biškį sustojęs, įsėmiau iš bankomato pinigų, buvau palikęs kamerą mašinai. Tai paėmė juoks, tuoj parodys biškį. Čia ir pas mumis centre, nu, saulė. Čia ir vienu žodžiu Ika tokia maža. Tai ten visą laiką prie Ikos įėjimo, sėd etatinė moteris. Aš nesityčioju, nes jis iš tikrųjų etatinė. Sėda ant kėdutės gražiai, viską apsirengus, tvarkingai ir please, please, can you help me, please, please, Nella, ten švediškai, prašau. Dabar einu į bankomatą įsimt pinigų. Už kampą prie tos Ikos Volkswagen Polo. Ne visiškai naus, bet kokių... Tas modelis nuo 20, tas koks ten dabar, nu, plius minus įsivaizduoju. Nu, toks va modelis, Volkswagen Polo sustojo, ta moteris išlipo, bam, bam, tašyt ant pėties, iš bagažinės kėdutė tokia plastikinė, ir nuėjo savo darbą. Kaip kas mok, taip tas dirba. Aš nesakau, ką visi, yra tikrai žmonių, kas sunkiai gyven, kas bednai gyven, bet kas va 9 ryto, kaip į darbą atvaro sėdėti, visai normaliai. Nes jie atvažiuoja patys, arba atveža, arba atvažiuoja patys su mašinom, o nenuėja už kampo ten, kai reikia ir parūko, ir su telefonu pašnekė sumatęs, nesįkino. Tragedija. Variniai tokius turėtų. Nežinau, kur kokiai šaliai, bet ir uždraustas toks elgetavims. Nes čia žmogus tiesiog ne dėl to, kad neturi pinigų, o dėl to, kad tink dirbti. Mane tai erzina tokia, kai prašo pinigų. O, ką tik pamačiau tą patį Polo, iš kolonėlės išsuko. Norvegiški numeriai, dabar važiuoju Žiedu, laiko dar biškį turiu pablūdyti, pažiūrėkim, kur važiuosi. Nemanau, kad važiuosi kokią palapinę, vienu žodžiu, ale įgyventi. Aha, lembački, bet važiuoji, nu nieko, pavažiuosim, tai pažiūrėsim, kur jie važiuoja. Įdomu, nes mačiau už vairo vyrus. Tokio tamsaus gymio, bet ne babaiško gymio, to tokio čigoniško, rumuniško, bulgariško. Tai va, žmonės su norvegiška mašina. Jie nemok nei mokesčių čia Švedijoje, nieko. Čia, aišku, patikrinus per numerius, ta mašina bus ir be draudimų, ir be visų kitų reikalų ten norvegiškų. Važiuojam arčiau. O blūdėjo, ne? Neturi ką veik, kabinėjas prie žmonių. Galbūt, šiaip įdomu. Va, priekitas poliuks. Tvarkingai, va, viską. Matot, gali gyventi. O sako Švedijai, negali gyventi, pragyventi. Gali pragyventi, nereik nieko nei dirbti. Atvažiavo Aiva prie parduotuvių. Sėdė viskas. Gale va matos kėdutę. Viską. Tikiuosi, nevažiuoju kur nors namų, nes aš galvau, kad mes važiuosim prie šito Vilniaus. Aš jau nuvažiavau iš šono 20 km, ne į tą pusę. A jie važiuoja tiesiai, bet tiesiai ir Bostono miestelis, ir ten ir maža įka, tai aš galvoju, kad jie prie tos įkos važiuos. Nes jie žino, kur žmonės vaikšto turtingesni ir senesni. Kaip pavyzdys, tokiam Vilniuje atvažiuoja žmonės su mašinom, gal labiau pasiturintis, gal biški jaunesnį, apačiam Bostono miestelį, tose kaimukose vaikšto daug visokių pensininkų, geraširdžių, kurie jau neturi mašinų, ten vaikšto, jie pamato va tą moterį, tokio nuliūdusių veidų, ir duot pinigėlių. Tai aš jau žinau, ką aš paklausiu, tai to išgirsit. Biški tų kelių, kad neužmatytų manęs. Tai dabar įdomu, kur paleis. Man atrodo, už kampą nuvažiavo. Ot, neturiu ką veikti. Čia turėtų būti. Va. Antai svirtas polo. Prie konteinerių stovo. Einam žiūrėti. Apaleis, ne? Įdomus toks. Va, parein. Pasiemė daiktus, parein. Tik aš galvoju, reikia pastabdyti man tą mašiną, biškutį greitai. Nu, žodžiu, taip, va, atveža. Einam pažiūrėti su vairuotojai. Diskusiją užvesti. Hej! Proterniporijska, eller svenska, eller engelska? Bulgarija. Bulgarija? Ja. Men ni pratar ingen svenska? Ingenting? No? Ja. Kada styr transmission, telefon. Ja. But it's a good business with all these shops? I mean in Laholm here. Because I have also a few people which I want to sit, you know, around. What do you think? I think it's, you know, I'm interesting. It's a good business to start it or no. To sit the people, one here, one in Laholm, or it's not good. Yeah, but it's good money or no? No. Yeah. But you need to then find some work. It will be better. Yeah, yeah. It's easier. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah. Okay. Good luck. Tai va. Moralas tame, kad važiavau, kiek čia gausi, 60-70 km, ne dėl to, kad prisiknist prie žmonių, bet tiesiog va pažiūrėti. Žmogus nekalb niekaip, mes juos išlaikom ir jie net nesisteng kažko daryti. Ir moralas tame, nebijokit, kalbėkit, va, sugalvoju, darykit kažką. Aš darau. Sugalvoju, darau. O taip, reik dirbti, reik stengtis, o čia nieka nesisteng. Sakau, geras biznis, kas nesupratot, sakau, geras biznis, sakau, turiu savo žmonių. Norėčiau irgi, sakau, pasodinti, sakau, prie parduotuvių, čia to džiūrokis išpūtęs, nesupranti, po ką kalbu. Visio, dabar galim važiuoti. Šiaip netaip pasėmiau roletą savo. Turėjau problemų su fenkeriu čia švedai, tai 2 sykius buvo pas mane namuose. Sakau, esu palikęs telefono numeris, kodėl negal paskambinti pusvalandžio anksčiau. Atvažiuoji, ateim prie durų skambutį, paspaudo, jeigu tu sklepėsi, kokiam garažė, tu net negirdi, kas atvažiavo. Na, tai galvoju, 3 syk važiuosiu pats, va pakeliui pasėmiau. Sakau, palikit prie durų. Ne, negalim, žodžiu, po parašu. Nežinau, įdomiai, nu, bet šiaip ne taip. Užsisakiau tą ruletą, toks, kur yra day and night, su tokiom juostom, gali nuleisti tą visą, išpakeli, tos juostos prasikeit, įgaunas užsidaro, taip įdomiai, gražiai turėtų atrodyti. Ir jums tai geros naujienos, šiandien trečiadienis, už 2 dienų, vasario 11 dieną atvažiuoju uždėti stalviršio. Tai šiandien kalbėjau su statybininku, kitą savaitę turėtų, jeigu viskas tvarko, ir plytelės iškliuoti, ir elektrės, ir santechniks, viską da baigtai. Tai reik laikyti čiūrikus, kad kitą savaitę virtuvė bus jau kaip ir baigta. Būtų super. Nes jau atsibuodo į tą sklepą ir Donatą pavargo, ir vaikščiat pirmin atgal ir taip toliau. Jau tikrai pavargom. Atsimenat? Prieš daug laiką, prieš, nežinau, prieš gerus metus, jo, praeitą pavasarį, taip pat buvau palikęs mašiną, bet tada jau gatvę, taip drąsiai dar nekalbėjau su kamera, taip nesijaučiau, kažkaip buvo, o Jėzus, mori, krent, buvo ta sarmata, pasėmiau kriaušinę sidrą ir bulkučių, gifler, pasistačiau už kampą, nes per pus pigesnis parkings. 200 metrų paėti man kainuos sutaupyti 50 kronų. Pas Igorį mačiau vyr atvaręs bičiuks, tas su Tesla, tai jaučiu klaus, ko neskambinė. Sakysiu, neturiu laiko, bet reiktų jau kada padarytą apžiūrą, jau kai tik pusę metų ir nieko nepadarėm. Padarysim. Dar turim daug laiko prieš akį. Tai ką, viskas, ta ranka jau įpaliks tatų heiteriam, blynus, bet gerai, bus vabaliukams skaniau ką valgyti. Fū, labai jaudinas, ant dešinės rankos bus linksmas veids, ant kairės rankos liūdnas, smile now, cry later, toks šūkis, šypsokis dabar, o liūdėk vėliau arba verk vėliau. buvo skaudė ant galo. Jis žiauriai ištino, žiauriai. Viskas. 4 valandas užtrukom. Daug šnekėjom su žmogum, nes vis tebi ir skirybų procese su žmona, tai daug nieko nefilmavau. Sako, sorry, kad daug šneku. Sakau, kažkam turi pasipasakoti, kažkam mes visi turim išsipasakoti apie savo problemas. O jo lab kažkieno ausis ir kažkieno paguoda kartai žmonėm yra svarbus. Tai po viso darbo apsikabinam net, nes aš labai patenkins tai, ką jis padarė. Nes pergyvenau, o vis bus gerai. Jis patenkins, kad turėjo su žmogum apie ką pašnekėti. Ir taip. Tai sakau Igoriui, kada turi laiko, sako vasaros gale. Sakau Igoriui, pyk, netink. Iki vasaros, sakau, noriu, kad būtų abidvės rankos padarytos, kad neatrodyčiau kaip su trumpa koja. Tai balandžio 21 dieną. Antrą ranką padarysim. Dabar važiuoju namo. Jaučiuos keistai, nes dabar jau išsiskiriu. Išsiskiriu iš minios. Kairį ranką į kamerą, dešinę ranką ištatuiruotą. Kas? Nežinau, ką turėjau omeny vakar. Su to išsiskiriu iš minios. Dabar montuoju video, visus kadrus jau sumontavau, tai ir galvoju, reik dar dafilmuoti, nes toks gavos išsiskiri iš minios ir video pabaiga, ne. Išsiskiri iš minios turėjau omeny, kad nesi kaip visi, bet čia ne taip išsiskiri iš minios, nes toje atsiras žmonių. Bet ne apie tai, vakar nieko vien žodžiu nebefilmavau, nes grįžau. Temperatūra nesukilo, bet prastai labai mėgojau ir patys matot, gerai matot. Va, tokia ranka. Žiauriai skaud, žiauriai ištinus. Kaip senais laikais nuo pirmų tatuiruočių išmokęs, kas kelias valandytės su šiltu vandenuku, su mailiuku nuplaunu visus tos nešvarumus, išskiras, negyva oda ir taip toliau, ir patepu su be panteno. Ir viskas. Vieni ten klijuoju tas specialias plevelės tokias 2 parom ar kiek, aš kitaip gydau. Mane taip išmokė draugs, meistras irgi, iš Mažeikių, linkėjimai Algiui. Na, kiekvien savo viską darom. Tai va, prastai pailsėjau, prastai mėgau, bet dabar va baiginėjau sumontuoti video. Paskutinį kadrą dabar matot, įkelsiu į kompą, įkelu ir dėsiu YouTube. Nežinau, eisiu į darbą šiandien po pietų. Tai eisiu atsigulti, pagulėti, pailsėti dar, nes nežinau kaip darbė reiks ramiai atsėdėti, atbūti ir kad neužkliūti niekur. Nes kai ranką laikai taip gerai, bet jeigu nuleidai, iš karto pradėti tvinkčioti, nes žiauriai ištinus. Ir kažkur apie savaitę tai bus. Bet nieko. Liuks atrodo, ne? Ranka ilgesnė. Žiauriai gerai atrodo. Laukiu balandžio 21. Ačiū visiems uždėmėsi. Tikiuosi video neprailga, kai šiandien gausis. 3 minutės čia, beveik 17 čia, 20 minučių. Pats tas. Norėjau padaryti video apie tatuiruotas, bet video gavos labiau apie elgetas, apie elgetavimą. Nu, ir kaip ir. Kartais tu planuoji, sako, o Dievas jokios. Susitiksim greitai, te hebra.